Lietuva. Įdomus kraštas. Su dar įdomesniais žmonėmis. Vieni išmoksta filosofijos studijuodami kalėjime, kiti atkoduoja pasiekėjus, o geriausiai iš viso išmoksta rakinti čakras. Išties įdomu gyventi šioje šalyje. Dar kiek veikėjų liko nepaminėta. Nes čia gyvenam, mėgam, dirbam, galvojam, realizuojam jūsų fantazijas, svajonės, už jūsų pinigus vėl. Gyvenimas smagus. Sveiki, mano mėly Lietuvos žmonės, su jumis ir vėl sveikinuosi aš, Noelis. Ir nuo tos gildijos praėjo tiek daug laiko, kad įvyko labai daug įdomių įvykių. Už seksualinį turinį uždarė grupę 15 min unfollow su 51 tūkstančių narių, kuri ten turėjo tokį paveiksliuką su Tapinu ir Sorošu. Toliau atsirado daugybė naujų unfollow grupių. Prasidėjo pilietinis karas tarp Juraičio ir draugų. Ir įvyko mitingas už tiesas ir laisvę, apie kurio veikėjus aš ir papasakosiu šiame video. Ir pats pirmas veikėjas yra Antanas Kandrotas, dar žinomas kaip celofanas. Pas mano pimpačkiuko kaukės, net ir per LNK žinias tada parodė. Bet gavau labai daug pastabų dėl šitos kaukės nešiojimo. Sako, kaukės turi dengti burną ir nosį. Todėl nuo šiol aš nešiosiu šitą kaukę va taip. Jinai puikiai uždengia nosį ir burną. Matot, truputį barzda atvira, bet kad barzda turi dengti, to įstatyme neparašyta. Apie šį veikėją šiuo kalbėjau va tos gildijoje, pačioje pabaigoje. Tačiau tada jis dar buvo visiškai permatomas. Ir nerodė savo veido, o dabar jis matomesnis, aktyvesnis ir yra labiau pasireiškęs visuomenėje. Prieš tai, reiktų sakyti dar ir dabar, jis turi Facebook grupę ir YouTube kanalą Knygnešys, kuriuose dėsto savo mintis apie tai, kaip farmacijos mafija ir visi tie sorošai mums kenkia ir panašiai. Taigi 15 minučių sąmokslo teorijų skleidėjai vilioja į mitingą už laisvą pasirinkimą. Parašė, žodžiu, čia taip ir taip, socialiniuose tinkluose plinta informacija, kviečianti burtis į mitingą Vilniuje, Vinco Kudirkos aikštėje. Dabar atvirai, va, rugsėjai atvažiuoja čipai, covido pasai padaryti, viskas yra paruošta. Kodėl tai sąmokslo teorija? Kodėl tai sąmokslo teorija? O ką jie šneka? O kad nepasitikėjimas vyriausybė? Mes visiškai nepasitikim vyriausybė ir pasakėm, kad lauk Verygą ir lauk visus jūs kitus, nes jūs esate korumpuoti, kaip nežinau kas. Na, žiūrime dar toliau. Ir apie tai, kad mitingas už laisvę buvo pavaizduotas mažesnis negu turėjo būti. Tiksliau, mažesnis nei keli tūkstančiai, kuriuos ten minėjo ponas celofanas. Daugiau nei 500 buvo surinkta parašų. Tai jūs man paaiškinkit, jeigu susirinko tik keli šimtai žmonių, kaip virš 500 parašų, o tik kiek neatėjo, nepasirašė? Manoma, kad renginė dalyvavo, taip kaip spėjo, apie porą tūkstančių kažkur. Ir vat aš jums parodysiu tikrasias nuotraukas. Vat pasižiūrėkite. Vat kiek yra iš tikrųjų, vat yra renginio metu darytos nuotraukos. Pažiūrėkite va čia. Vinco Kudirkos aikštė buvo visa pilnai užpildyta. Absoliučiai. Buvo pilna žmonių. Tikrai. Tai čia jūs matote tik tai kiek susirinkę prie scenos. Jų buvo visur. Jų buvo pilna. Labai geras pasirinkimas, aišku, rengti šitoje aikštėje, nes tada, prie Seimo būtų išsisklaidę. O tai būtų iš vis pasakę 20 žmonių, kad atėjo. Tai ir tada, kai nebuvo ką parašyti, parašė, kad keli šimtai, nors buvo keli tūkstančiai. O iš tikrųjų buvo. Tai va. Kad ir kokios būtų tos įtikinančios nuotraukos, kai kurie žmonės iš tikrųjų paskaičiavo ir panaudojo dirbtinį intelektą tam, kad pasižiūrėt, kiek iš tikrųjų ten buvo žmonių. Ir didžiausias skaičius, kurį mačiau, buvo apie 650. Nors tai irgi, kaip Lietuvos standartais, viename renginėje nemažas skaičius, nemažas. Bet kuom dar pasižymėjo ponas celofanas yra tai, kad padėjo Kazimarui, kai YouTube'as užblokavo jo originalųjį kanalą. Ir tada vėl atėmė iš jo galimybę
mesti naujus video. Kaip rašė portalas Būkime vieningi, Antanas Celofanas ir jo verslo partneris iš Kazimiero Juraičio buvo tėmę galimybę įkelti vaizdo įrašus kanale Kazimieras Juraitis numeris 2, kuris dabar žinomas kaip knygnešys. Nes, kaip teigia pats kanalo autorius, Kazimieras Juraitis ir jo operatorius darė labai daug klaidų. Tai yra naudojo autorinėmis teisėmis apsaugotą vaizdo medžiagą, kuri neleido generuoti pajamų iš tų vaizdo įrašų. Per 4 mėnesius nuo sukūrimo, iš nulio prenumeratorių, jie surinko 9000 ir uždirbo apie 1500 eurų pelno. Paskui, kai pradėjo visas tas reikalas, kai Būkime vieningi parašė apie tą celofano blogą dalyką, jis iš karto nusileido ir leido Juraičiu talpinti savo turinį. Na va, labai daug diskusijų sukėlė tam tikri straipsniai. Ir kas čia vyksta tarp manęs ir tarp Kazimiero, kas čia per situaciją. Kadangi aš pažįstu tiek šitos istorijos dalyvius, tai yra ir Eimantą, ir Kazimierą, aš juos supažindinau. Nu, dabar, kaip sakant, man reikia visą šitą reikalą kaip ir srėpti. Nors Juraitis dar ir atsargai pasidarė kanalą numeris 3. Įvyko tam tikras dalykas dėl vadinamųjų pasiekėjų. Jie pradėjo nepasitikėti celofanu ir mano, kad čia viskas išmislos, kaip sakant, jis yra užpirktas Sorošo. Just, I don't know. O žinot, kas juokingiausia? Yra tai, kad portalas Būkime vieningi atrado informacijos apie tai, kad Antanas Celofanas vykdė nusikalstamą veiklą ir buvo sėdėjęs praveniškėse. Kaip be būtų keista, bet visi tie veikiai arba yra sėdėję, arba kažkaip kitaip. Turi, nu, tokią nepykantą vyriausybei, valdžiai, nes trukdo jų vykdomai veiklai. Su šitą kaukę policija man davė įspėjimą ir tai nevertino kaip pažeidimo. Šitą kaukę atitinka techninius reikalavimus. Tai yra... Jūsų burna yra atidengta. Ne, mano yra barzda atidengta, bet veidas tai. Tai prašau, nesiginčykite. Tai va, prašau, sprendžiam klausimą. Jūs iškvietėte policiją. Tada laukime policijos. Man patinka šitas žmogaliukas, nes jis selektyviai yra jungęs fuck the police režimą. Ir kai jam tinka, jis prisimena, kad egzistuoja įstatymai, teisėsauga ir kad, nu, galima visada paduoti teismą už tam tikrus pažeidimus. Šitas fotografas, jisai buvo pastebėtas. Vat kažkuris, tai vat Vilmantas Raupelis arba Evaldas Šemetas. Nu, kažkurie va iš šitų, va, neaišku, kuris čia iš jų. Mes čia dar išsiaiškinsim. Klausimas, kas jam leido apskritai be sutikimo nepilnametį fotografuoti. Čia beje yra nepilnametis jau paslėptas. O tai yra to žmogaus sūnus. Bet kitur, va, jeigu užeisime čia, yra va tokia truputėlė, ta nuotraukėlė, va taip va padaryta. O berods popieriniam laikraštį dabar tiksliai neatsimenu, net šitos, net nepasivargino šitą užtušuoti, o gal pasivargino. Tai va, tai yra akivaizdus įstatymo pažeidimas, kurį padarė Kauno dienos ar ne Kauno dienos fotografas suinteresuotas. Šita vat Diana Krapavickaitė parašė vieną straipsnį apie šitą žmogų, apie šitą situaciją. Parašė antrą straipsnį irgi apie šitą žmogų. Ir čia šitas trečias yra pirmas. Koks įdomus reikalas, netapęs politiko, ėmėsi sukčiavimo. Nu, jūs galite susirasti, paskaityti. Beje, Kazimierui labai daug žmonių atsiuntė šitus straipsnius. Pasižiūrėk, kas čia toks, kas čia per straipsnis. Tai va. Nors nėra čia vynioti žodžių į vatą, čia aš ir esu. Dabar turėčiau pagal viską nusiimti kaukę, bet aš to nedarysiu, nes kadangi aš agituoju visur nešioti kaukės. Aš pasakysiu tiesiai šviesiai, man nebuvo aišku, kaip žmonės gali sekti tokiais veikėjais. Tačiau aš pasikonsultavau su Darmi ir viskas tapo truputį aiškiau. Protauja tai mažuma žmonių, dauguma tai neprotauja. Ir dar vienas dalykas, kurį aš pastebėjau, yra tai, kad didžioji dalis veikėjų yra kažkaip susijęs su politika ar norintis tapti politikais.
Atėjo laikas pajudėti ir prie mitingo už laisvą pasirinkimą. Tad judame prie kitų veikėjų. Rugpjūčio 29-ąją tarnybą baigę šauktiniai pakvietė vieną tamstelę į partiją, kuris vyko netoli Vilno. Deja, kol judėjo į pick-up pointą, tamstelė išgirdo tokių dalykų, kurių negalėt pasakyti žodžiais. Pavyzdžiui, tai kaip galima išdarkyti himną. Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrio žemė, iš praeities tavo sūnus te stiprybę semė, tegul tavo viena takais tore, bet tegul dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei, tegul saulė Lietuvos dega mūsų širdyse ir aš yra tiesa, mūsų širdį tvelydė, tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdysa ir Lietuvos vienybė težė. Lietuva, būk laisva! Lietuva, būk laisva! Kas keišiausia, kad tas mitingas vyko Vinco Kudirkos aikštėje. O jis priklausė tai grupiai žmonių, kurių nemėgstantys skiepininkai, antivakseriai ir 5G nekentėjai. Jis buvo gydytojas. Kas dar keišiau yra tai, kad Vinco Kudirkos aikštėje esančiame paminklę Vincui Kudirkai yra parašyti tautiškos giesmės žodžiai, kuriuos nuo scenos, tikrai, manau, galima išvelgti ar kaip nors prizuminti. O kas nėra keista, Lietuvos baudžiamojo kodekso 127 straipsnis. Tas, kuris viešai nuplėšė išniekino Lietuvos valstybės vėliavą, herbą ar viešai pasityčia iš Lietuvos Respublikos valstybės himno, baudžiamas bauda arba laisvės apribojimu, areštu ar laisvės atimimu iki 2 metų. Tai tas ant to. Moteris, kuri atliko himną šiame mitinge, yra Daiva Šeškauskaitė. Ji yra humanitarinių mokslo daktarė. Ir dar ką galiu pasakyti tai, kad ji yra ar buvo Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio narė. Kažkada dalyvavo Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose. Sveiki, aš esu Nendrė. Taip, tai mano vardas taip pat. Neslapyvardis. Aš esu Nendrė. Ilgai nekalbėsiu. Turime kelias naujienas. Vakar Konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad mūsų vyriausybė neteisėta. Va čia tai įdomus teiginys. Veryga lauk! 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 Nendrė Černiauskinė yra buvusi Aurelijaus Verygos patarėja. Ir ta žmogus ją atleido iš darbo. O kaip Biblijoje sakoma, jeigu supykdai moterį, bijok, nes bus tikrai blogai. Ne jūsų, kaip sakant, džiaugsmo gyvenime daugiau. Antra žinutė. Esu susitelkimo narė. Tautos susitelkimo narė. Tai daugiau kaip 50 tūkstančių žmonių, kurie ateina kalbėtis nuotoliniu būdu. Ir ačiū koronai, mes išmokom kalbėtis nuotoliniu būdu.
O tai palaukite, kur jūs buvote, kai buvo tokie dalykai kaip Skype'as? Lai jie egzistavo kažkur jau nemažiau kaip 12 metų, gal net ir daugiau. Kitas reikalavimas, kurį mes keliame kartu su Lietuvos visuomenės taryba, nutraukti šią nesąmonę, kuri dabar vyksta. Vakar ir šiandieną reikalaujame ir Lietuvos visuomenės taryba kartu su tautos susitelkimu kreipėsi į generalinę prokuratūrą, kad pripažintumėm, kad veikianti nelegaliai vyriausybė atsistatydintų. Tik yra vienas labai svarbus klausimas. Kuom jūs ją pakeisite? Mes taip pat norime, kad mūsų vaikai valgytų sveiką maistą mokyklose ir kad mūsų Lietuva žaliuotų. Mes galime gyventi kaip Šveicarijoje, nekirsti miškų, bet kvepuoti grynu oru. Ir kad mūsų jaunimas liktų dirbti čia, aptarnavimo srityje. Pas mus turi atvažiuoti šveicarai. Mums reikia Lietuvos žalios. Reikalaujame moratoriumo miškų kirtimo. Moratoriumo miškų kirtimui. Moratoriumo miškų kirtimui. Moratoriumo miškų kirtimui. Šeima, žalia gimtinė, teisių į tėvynę. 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 Aš Nendrė. Aš tiesiog Nendrė, dviejų vaikų mama. Ačiū Jums, kad išgirdot. Taip pat teisės mokslo daktarė ir politikė. Ir kodėl žmonės nori politiką? Protauja tai mažuma žmonių, dauguma tai neprotauja. Aišku, demokratija neveikia. Oro kvapo, taigi menininkė laisvoji, nepriklausoma menininkė Jarūnė, pasitikėjom. Egzistuoja. Jis kalba daugelio pasaulio medikų ir kitų profesionalų bei paprastų žmonių lūpomis, taip pat ir tų susirinkusių čia. Yra ir įdomesnių žmonių, kurie neina į politiką, tačiau kartais su profesoriumi iki gol pasirodo ir Seime. Papasakoti, koks 5G yra pasaulinis blogis ir kaip jisai neištirtas, kad jisai visiškai sunaikint žmoniją ir taip toliau, robotai mus dabar žudys. Mano vardas Jarūnė Rimavičia, kaip jau minėjo, aš esu asociacijos už saugias technologijas pirmininkė. Ir tada paskaitysiu trumpai mūsų pranešimą trumpą. Mūsų asociacija yra tik už saugias, pažangias technologijas, kurios būtų naudingos, o ne žalingos žmogui ir gamtai. Vadinamasis naujos kartos judrusis ryšys 5G lygiai taip pat kaip ir senesni ryšiai skleis dirbtinę elektromagnetinę spinduliuotę. Tik jos poveikis žmonėms ir aplinkai bus didesnis, nes dėl šio ryšio šiemet sveikatos apsaugos ministro įsakymu buvo padidintos elektromagnetinio lauko srauto tankio higienos normos 10 kartų. Tai jau yra maksimalios normos, kokios yra rekomenduojamas pagal tarptautinės apsaugos nuo neionizuojančios elektromagnetinės spinduliuotės komisijos gairės. Žmogaus sukurtos dirbtinės elektromagnetinės spinduliuotės lygis mūsų aplinkoje užsienio mokslininkų paskaičiavimu kvintilijoną kartų viršyje natūralų gamtinį foną. Kvintilijonas tai 10-18 laipsnių. Aplinkos požiūriu tai yra teršalas ir kaip ir visi teršalai, jis yra kenksmingas žmogui, augmenijai, gyvūnijai ir mikroorganizmams. Vienintelis tikrai saugus lygis šio dirbtinio žmogaus sukurto teršalo yra nulis. Labai trumpai įsireiškus, technologija yra bloga, nes jie egzistuoja. Na, aš prisimenu dar prieš 20 metų sakė, kad vat viskas, rageliai, vėžiai, varys žmonėm. Na, kaip matau, dar visi gyvi ir sveiki ir dar naudojasi tomis technologijomis. Keista kažkaip. Kelintis vėžį. Iki dabar atsirado naujų tyrimų dėl radio dažnio elektromagnetinės spinduliuotės kancerogeniškumo. Todėl IARC įtraukė šį klausimą kaip aukšto prioriteto į savo artimiausios 2020-2024 metų darbotvarkės svarstymą.
Įvairių mokslininkų vertinimų esami moksliniai duomenys jau yra pakankami, kad šios sesijos metu radio dažnio elektromagnetinė spinduliuotė būtų perklasifikuota į pirmos grupės kancerogeną. Tai reikštų, kad jau būtų oficialiai ir atvirai sakoma, kad neionizuojanti radio dažnio elektromagnetinė spinduliuotė, kuri mus supa kiekvieną dieną, sukelia vėžį. Yra toks vienas labai keistas žodis, jisai vadinasi galimai. Galimai vėžį sukeliantis. Probably cancerogenic. Probably cancerogenic grupę sudaro dar tokie dalykai kaip kava, tam tikros rūšies mėsa ir daug kitų dalykų. Vien tas faktas, kad JARC iš naujo kaip aukšto prioriteto klausimas svarstys radio dažnio elektromagnetinės spinduliuotės perklasifikavimą, atsiradus papildomiems įrodymams turėtų būti pakankamas argumentas stabdyti bet kokį elektromagnetinės spinduliuotės didinimą aplinkoje. Taip pat trečias nerimą keliantis klausimas yra tai, kad yra sudaromos išskirtinės sąlygos mobilio ryšio operatoriams vystyti verslą be jokios atsakomybės už potencialią žalą. Supratom, kad komunikacijos mafija mus valdo ir viskas. Mes visi mirsim dėl komunikacijos mafijos kaltės. Jie kalti, kad nori atvežti greitesnį internetą, geresnį ryšį, kuris gali žymiai daugiau negu ankstesnis. Ai, tipo, reikia, jūs išnaudojat 4G? Jums reikia geresnio interneto, ne jokauginio. Aišku, po to, kai pasirodys 5G, 6G ir 7G, tai visą laiką bus ir tas kitas G blogasis. Jeigu išeis 6G, tai pasirodys, aišku, 7G blogis, paskui, aišku, išeis 7G, tada 8G blogis ir taip toliau. Ir taip ciklas suksis ir suksis, kol galiausiai nusto žmonės nekesti, perės prie kito dalyko. Labai trumpai noriu paaiškinti, kaip mes apskritai prarandam tą šeimininko rolę savo gyvenime, ne? Tai mes ją prarandam labai anksti. Nes mes visi nuo pat mažens buvom auklėjami, ar ne? O kas yra auklėjimas? Auklėjimas tai yra, kai tau yra sakoma, ką tu turi daryti, ką tu turi sakyti ir ką tu turi galvoti, ar ne? Vienas teisinasi, kitas jį plaka ir taip toliau ir panašiai. Ir iš tikrųjų mes esame įpratę gyventi tam tokiam didžiuliam galvos chaose ir galvoti, kad tai yra normalu. Ir tuo pačiu galvoti, kad mes nieko negalim padaryti ir nieko negalim pakeisti. Tai mano pagrindinė žinutė, kurią aš noriu perduoti šito video, tai tiesiog labai norėčiau, kad užduotumėt kiekvieną savo klausimą. Jeigu kažkokia mintis ateina man į galvą, ar tai iš karto reiškia, kad šita mintis yra absoliuti tiesa? Ir visi žmonės yra svarbus. Žmonės yra svarbus. Visi žmonės yra svarbus. Visi žmonės yra svarbus. Baimė neturi ribų. Ji kuria kontrolę, nesibaigiančias taisyklės ir prievartą. Mūsų dažnai klausia, kodėl jūs priešinatės veido kaukėms, negi sunku jas užsidėti dėl kitų. Veido kaukė tai prievartos simbolis. Tai pirmas žingsnis į pasaulį, kuriame tau nebepriklauso tavo kūnas. Tai peržengta kūno neliečiamumo riba. Jei galima gąsdinimais, baudomis ir persekiojimu priversti kitą žmogų daryti su jo paties kūnu, tai, ko jis nenori, prisidengiant visuomenės gerovės tikslais, atsiranda precedentas tai vesti daug toliau. Tuo pačiu tu esi 100 000 kartų tai išfiltravęs iš visų savo patirčių ir matęs, kaip tu ir ten suklydai, ir ten suklydai, ir ten suklydai, ir tau net krūva įrodymų yra įrodančių, kad tu esi nevykėlis. Tai dabar pradėti galvoti, kad tu gali savimi pasitikėti ir kad tu esi sėkmingas žmogus, tikrai nėra taip lengva. Bet tikrai verta pradėti abejoti savo mąstymui. Labai labai naudinga yra persižiūrėti savo mintis, ypatingai svarbiausiose gyvenimo srityse. Tai pirmiausia yra, kokias mintis aš nuolat galvoju apie save, taip pat apie santykius, ar ne, ir apie darbą, apie pinigus, apie maistą, apie gyvenimą apskritai. Gerovės ir vienybės neišprievartausi. Tikra visuomenės gerovė kuriama tik laisvu pasirinkimu. Tokioje erdvėje,
kaip čia šiandien. Kai mes čia atėjome laisvi, mes patys norime čia būti. Mes jaučiame vienybę ir norą kurti gerovę visiems. Mums iš tiesų rūpi kiti, kaip ir mes patys sau. Tokioje erdvėje, kuriasi jausmai, visi už vieną ir vienas už visus. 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 Atsijos plakatas. Gerbėjus. Mes palaikome pareigūnus ir pareigūnai palaiko mus. Ačiū pareigūnams! Šiuo atveju jie, kaip pastebėjot, nei vienam iš jūsų nebuvo išrašyta bauda už kaukių nedėvėjimą. Niekas prie jūsų nepriekabiavomų. Todėl iš tikrųjų jie dirba tiesiog savo darbą tvarkai. Kad ir kaip bebūtų juokinga, nors jie ir davė karmos taškų policijai, tai nuo baudų vis tiek net leido. Dar kitas dalykas yra tai, kad nors politikai blogi ir šitas visas mitingas yra nepolitinis, visiškai nepolitinis, bet didžioji dalis žmonių tenais arba atstovauja kokiamis nors politiniams partijams, ar veržiasi į politiką. Keista kažkaip. Dabar noriu jums pristatyti habilituotą daktarą, ilgametį universiteto profesorių, gydytoją apdovanotą Lietuvos didžiojo kunigaikščio ordino karininko kryžiumi, Lietuvos pilietį Eduardą. Liepė su kaukė būt, sakė baus, jei neklausysiu. Sakė dar tėvus įskūsti, jeigu jie be kaukės bus. Myliu aš tėvus, bet liepė, aš bijau, baisu, sakė pinigus atims. O aš sakau, aš nenoriu būti vergu. Ne, ne, ne. Profesorius Kirkutis pirmas pasakė, Veryga meluoja. Aš sakau, ministerijos tinklalapį, Verygos tinklalapį yra parašytas melas. Tada jis atėjo, sako, aš nebūsiu vergas, kaukės blogis ir panašiai, ir tada dėvėkite kaukės. No shit, Sherlock, aš žiūrėjau visą tą mitingą. Kaukės, jeigu jaučiate, kad nors kiek peršti gerklę, kutena, norite kosėt, užsidėkite kaukės, taigi nesunku, apsaugosit savo artimuosius. Tai galioja ir šiai dienai, ir po metų, ir po 20 metų. Tai yra universali bendra taisyklė. Dar vienas dalykas, kurio aš niekada nesuprasiu dėl tų antiskiepininkų, anti 5G ir visų kitų konspiratorių. Kodėl, sakykim, kaukės yra blogis, jeigu, sakykim, ten tos visos kitos technologijos jos seka? Sakykim, užsidėję kaukę, užsidėjom kaukę, dar kažką užsitadant ant veido, tai sumažins veido atpažinimą tam tikrose programinėse įrangose ir vaizdo kamerose, kas sumažins sekimą, tai kodėl viskas yra blogai. Man irgi įdomu, nes aš nesuprantu tos logikos, aišku, aš galbūt bandau daryti tai, ko negalima daryti tiek su konspiracijom, tiek ir kariuomenei, nenaudoti logikos reikia. Logikos nėra, jeigu atvariai pasakius. Niekada ir nebuvo. Aš suprantu, kad, nekaršta, bet vis tiek rūkšnojam, užkandžiaujam, ar ne? Vien tuo tikslu, kad mūsų renginys nebūtų nutrauktas. Dar norėčiau įgarsinti ir garsiai perskaityti tokį dalyką, kad atlikėjų skaičius
renginyje, mitinge, šiaip yra neribojamas atlikėjų, atsižvelgiant į tai renginio organizatoriai, kadangi matė, kaip jūs visi labai labai gražiai gėdojo tautišką giesmę. Dabar žiūrėkite, kaukės dėvinti žmonės jos nekenčia. Vienas paprastas būdas, kaip atsimojuoti nuo kaukės dėvėjimo. Jūsų prašo, pakeliant ranką, patvirtinti, kad jūs esate šiame renginyje kaip atlikėjai. Dvi rankas dar kelkit. Va, o, kiek mūsų daug, super! Ši moteris yra viena iš aktyviausių unfollowerių. Jos vardas Vitalda. Dažnai pasirodo su tokiu Vaidu Žemaičiu. Nes reikia pakovoti už Žemaitijos nepriklausomybę, kad čia nerokuotų visokie bapračiai. Šį vakarą mano pašnekovė Vitalda iš Kretingos. Taip, labą vakarą. Mitingų organizatorė. Teisinga? Nu, labai skamba, bet nu, vadinkim taip. Už tradicinį šeimą. Tik. Ar laida apie gėjus? Ką, b***? Nu, k***, b***? Taigi, prie ko visą tai prives? Nu, tai yra tiesioginis vykdomas genocidas. Tuoj prasidės depresijos, tuoj prasidės visos kitos lygos, nes staiga nu, nebeliko jokių lygų daugiau. Dingo, nes klaido pasitarnauja kažkam, ne, tos psichozės kelėjams. Ne, tai turbūt vėlgi. Iš to irgi pasipelno. Pasižiūrim į mitingus, kai ateina į mitingų žiniasklaidą, ką nufilmuoja, ne, ką parodo. Iškerpo prideda iš kitų mitingų reportažų, sukarpo, padaro, apgauna, meluoja. Kokiu tikslu jie tai daro? Jiems jo. Yra nenaudinga parodyti tiesą. Jo. O dabar... Ir taip toliau. Kad neveizėtų visokies ten, nevarytų to savo 5G skiepų ir taip toliau. Šią moterį labai dažnai pamatysite unfollow grupėse, 5G faktai ir žinios ir visose kitose, kurios yra prieš skiepus, prieš 5G, prieš nu, visos tas technologijos, kurių nemėgsta tie konspiracininkai ir taip toliau. Ji labai aktyvi, tad jos nepamatyti tiesiog neįmanoma realiai. Internete arba tiksliau Facebook grupėje susitelkimas buvo radęs draugės Nendrės žinutę, kad Vitaldai buvo perduoti dokumentai, kurių dėka tėveliai Žemaitijoje bando atsisakyti litiškumo pamokų, nes jos moko, kad egzistuoja tokie dalykai kaip homoseksualai, biseksualai ir kad tai yra normalu ir kad tie žmonės yra tokie patys žmonės kaip ir visi kiti. Wow. Jesus Christ, aš prisimenu, aš ketvirtojo klasėje turėjau tokios pamokas ir tai buvo katalikiškoje mokykloje, kas keiščiausia dar 2000-ųjų pradžioje. Nors, aišku, galbūt pasikeitė kažkas šitam pasakojime tų žmogeliukų. Mūsų teisės. Pažeidžiamas. Taip, tos teisės, kurias mums užtikrina ir užtvirtina konstitucija. Mhm. Gal gali paminėti kelias, nu, taip. Nu, tai tarkim, ta pati žodžio laisvė, ar ne? Mhm. Ką mes matom, kad šiandien cenzūra, tai per visus galus. Mhm. Toliau, kad žmogaus asmuo, jisgi šiaip yra neliečiamas. O kiek jūs laiko darot, jau tokį aktyvę veiklą užsiemat, Vitalda, kiek jūs jau užsiemat? Nuo pavasario. Kas nutiko, kad būtent pavasarį jūs pakilot, nubudot, nušvitot ir pradėjot tą visuomeninę veiklą užsiimt? Kas atsitiko? Kas sudavė smūgį? Kas buvo lūžis, kurioje vietoje? Kas... Kaip tai įvyko? O lūžis buvo galbūt būtent sveikatos apsaugos visą šitą sistemą. Man lūžis tai buvo, korona. Žinai, koks Aha. įvykis. Ta prasme, aš vis tiek rinkausi, žiūrėjau užsienyje, kas vyksta ar ne, kas darosi. Mhm. Domėjausi tą informaciją, aš analizavau, kadangi nu, vis tiek aš, nu, man patinka pačiai patikrinti, kad įsitikinti, ar nu, tai yra teisingai, nes tie šaltiniai, jie ir jų visokių yra. Moteris. Reikia kilti kovą prieš valdžią ir neleisti jiems turėti tokių galimybių cenzuruoti viską. Jie neturi
teisės atimti iš mūsų teisę sužinoti visą tą dezinformaciją, kurią platina visokie rašydai, butarai ir kiti čiuvakai. Mes turime tikėti jais ir visokiais maksimaliečiais, maksimavidžiais, kurie rodo tikrą pavyzdį. Vyrai, pakilkime į kovą. Sraigtelis. Mhm. Bet, nu, vyrai, atsistokit, turėkit stuburą. Jums tai sako moteris. Pasaulyje... Vyrai, jums tai sako moteris. Pasaulyje mes žinom, kad nu, yra ne viena valstybė, kuri, kaip sakoma, nepasirašė visam šitam žaidimui. Mhm. O dabar ar verta dėl kažkokių tai taškiukų, kad jūs užsidirbsit, šitai pelkti su savo valstybės piliečiais? Anksčiau vėliau visą tai atsisuks prieš jūs pačius. Susilaukėt policijos dėmesio? O prie tos dobės tai visi vienodai busim. O jūs susilaukėt jau policijos dėmesio ar dar kažkokių persekiojimų teisės saugos? Nu, persekiojimo aš to nepavadinčiau. Nu, taip, dėmesio susilaukiau, manęs buvo teirautas, kodėl aš čia organizuoju. Kas teiravosi? Policija ar VSD? Viešosios tvarkos skyrius. Viso policija, ne? Jūs pakol kas pastebėjau dar, man labai keista, kad jūs dar nesat paskelta tautos priešė. Tai nieko dar, nu, gal. Laiko dar turim. Dar laikas. Turim dar laiko. Aš pastebėjau, aš matau, kad jau nuo pavasario jūs aktyviai veikiat ir jūs dar netapot tautos priešė. Bet kaip sakot, laiko turit. Na, tiesiog tokie žmonės yra paverčiami marginalais. Tie, kurie ieško teisybės, tie, kurie eina prieš sistemą, prieš... Reikia pakalbėti ir apie kitą būsimą politiką. Dariu. Einame prie klausimų. Būti ar nebūti. Būti žmogumi, teisingu, sąžiningu ir doru. Ar būti tuo prisitaikeliu, kuriam etika ir moralė ne šio pasaulio dimensijos. Būti žmogumi, kuris nebijo pakelti galvą ir drąsiai pasakyti tiesą. Ar būti padlaižiu, kuris visada paklusniai ir nuolankiai, visgina uodegą ir laižo šeimininko ranką. Šiandien mes gyvename iškreiptų veidrodžių karalystėje, kai tiesa apšaukiama melu, o melas pristatomas kaip tiesa. Šiandien tie, kurie 30 metų valosi kojas į savo piliečius, o į valstybę žiūri kaip į asmeninę kišenę ar partinį uabą, paminė konstitucinės tautos teisės, sako mums, kad mes turime jų klausyti ir vykdyti viską, ką jie pasakys, neva dėl mūsų pačių gerovės. Šiandien jie ateina į šeimas ir atima mūsų vaikus. Šiandien jie betodairiškai kerta mūsų senolių sudintus medžius ir palieka tik betoninės miestų džiunglės. Šiandien jie darželiuose ir mokyklose indoktrinuoja mūsų vaikams LGBT propagandą. Kad tu ten dirbi, tau gerti! Tyliek! Nematai, kad komentarus apie p***us rašau? Reklamuojas b***t per televizorių iškrypeliai, vaikus žaloja, kaip paskiau paaiškinti? Gražų žodžiai, ką aš galiu pasakyti, netgi buvo aš juos nusirašęs į vardą ir čia maždaug rašo, kad oi, uždeda ant snukius, blaudžia nepaklusniuosius, jie kerta miškus ir palieka betoninės džiunglės. Viskas yra melas, o melas pristatoma kaip tiesa. Na, ironiška, klausant iš visokių antivakserių, antiskiepininkų ir anti-5G mitingų. Ypač, kai tai sako politikas. Ar mūsų valstybės užsienio reikalų ministras, besielgiantis kaip aršus komjaunuolis ir vis besirūpinantis kitomis valstybėmis ir tų valstybių žmonių teisėmis, pajudino nors mažą pirštelį, kad mažieji mūsų Lietuvos piliečiai užsienio valstybių atimti iš savo šeimų būtų sugražinti į gimtąją šalį? Ne, jam tikrai nerūpi nei Lietuvos valstybė, nei jos piliečiai. Žmonės šneka, kad vyriausiasis Lietuvos milicininkas padovanojo vyriausiam Lietuvos psichiatrui pistoletą. Įdomus tas nepolitinis mitingas, ypač kai ateina visi politikai, siekdami suburti žmonės su savo demagogijams, kad eitų ir balsuotų už juos, nes jie ateis ir padarys, kad būtų tvarka. Aišku, po kitų rinkimų. Ir jeigu juos išrinks. Toliau atėjo moksliukas, kuris pasakė, kad maždaug dabar didėjo panika dėl to viruso ir nuo tos panikos miršta daugiau žmonių ir kad tas virusas iš viso nemirtinas, jisai nieko blogo nedaro ir taip toliau. Ir aišku, su juo visi sutinka, džiugauja ir...
Jau eina trečia diena, kai aš montuoju šį video ir man jau dar logika nedašunta, kaip taip gali vykti, maždaug kaip galima tikėti tokiais vėjais, bet ne, geriau ne. Taigi, mes turim pandemiją, ne virusus, sergamumo viruso sklidimą, bet mes turim su juo susijusio nerimo sklidimą. Nes mus kiekvieną dieną iš žiniasklaidos, iš laikraščių, iš pranešimų atakuoja daugybė žinučių, kurios turi neigiamą tokį kontekstą ir kuris kelia mūsų nerimą. Lietuvos, nu bent medikai, Lietuvos specialistai tokioj veikloj dalyvauja per mažai. Jeigu iš tikrųjų Lietuvos specialistai pradėtų darbuotis dirbti tokiose tarptautinėse grupėse, galbūt jį prasiplėstų jų akiratis ir jie galėtų tada teikti labiau pagristas, labiau motivuotas rekomendacijas. Taigi, pirmas mano yra teiginys, tezė, kurią aš noriu ginti, mums reikia moksliškai pagristų sprendimų. Kol šitų sprendimų nebus, tol tos bėdos tęsis ir nieko gero nebus. Toliau reikia ką akcentuoti. Po to, kai nepavyko šioje Lietuvoje sukurti moksliškai pagristų sprendimų sistemą, siekiant įveikti va šitą COVID pandemiją, tai nieko kito nebeliko, kaip žengti populistiniu keliu. Nebijau. Tai nieko baisaus. Aš norėjau baigti šitoje vietoje, bet pasirodo, ten buvo dar daugiau personažų. Ir kai kurie iš jų turi dronus, tai pasiekimas, kaip sakant. Ir sako, kad mūsų yra 400 čia. Ne! Tai va, tai... Mes turim filmuotą medžiagą iš viršaus, iš toli toli, patikėkit mūsų daug daugiau! Sveiki, esu jaunas žmogus. Tik ką pabaigiau geriausią Anglijos universitetą ir žinot ką? Aš esu bedarbė. Na, čia geras pasigyrimas, bet kad baigi geriausią universitetą Anglijoje, dar nereiškia, kad turi įgūdžių, kurių reikia darbdaviams tam tikriems darbams atlikti. Vien tas faktas, kad baigi universitetą, nereiškia, kad ateis darbdaviai sakys, nu, davai, ateik pas mane einam, turiu tau darbo. Taip, gyvenimas yra kietesnis dalykas, neįsivaizduojam. A, jeigu nerandi darbo, tai visada gali susikurti versliuką, jeigu turi kokių nors įgūdžių. Bet visada galima skūstis ir nieko nedaryti. Aš nuėjau prieš kelias dienas į Maksimą ir teisingai apsidėjau kaukę, vykdžiau taisyklės ir žinot, kas man atsitiko? Man prasidėjo astmos priepuolis. Tai aš jums noriu pasakyti vieną paprastą dalyką. Mano asmeninę patirtį. Visa šita situacija mane finansiškai, morališkai, dvasiškai ir tiesiogiai dusina. Krislelis mitinge pristatytų priežasčių buvo suprantamas. Pavyzdžiui, dėl asmos ir dėl kultūros žmonių. Bet kiti tai ten buvo visiški vėjai. Mes pastarosiomis savaitėmis, taip pat kultūros žmonėmis, išgyvenome dėl savo sektoriaus. Iš tiesų labai daug bendravome, diskutavome, rašome raštus, kad galėtume ir turėtume teisę dirbti. Nes mes lygiai taip pat suvokėme atsakomybę ir kultūros žmonės. Aš kai dėduosi kaukę, aš jaučiuosi tiesiog kaip prišikta širdim. Geras bajarukas, aš šitą pasiskolins. 10 metų fotografavau Lietuvą. Leidau krūvą fotoalbumų apie Lietuvą, apie kitas pasaulio šalis ir niekada negalėjau pagalvoti, kad ateis toks laikas, kad iš mūsų tai pradės tyčiotis. Kaimynai Latvijai niekada nevaikščiojo su kiom kaukim, nei parduotuvėse, nei gatvėje, niekas iš jų nereikalavo nešioti kaukės. Nu negi toks kvailas tas Verygai negali pavyzdį paimti iš Latvių. Jie jau tyčiojasi iš mūsų, juokiasi, kad mes vaikščiam su skudurais. Jeigu man reikia rinktis pavyzdį, iš ko man imti pavyzdį? Vat yra kažkoks tai vienoks, kitoks žmogus, trečioks,
aš turiu išsirinkti kažkokį pavyzdį ir aš renkuosi blogiausią, nu negi taip reikia gyventi Lietuvoje. Negi mes negalim paimti pavyzdį iš Latvijų. Aš noriu įgyti natūraliai gamtiniu būdu imunitetą. Užkrėskite mane naująją religiją. Kur tas naujas dievas COVID-as ir kaip jam reikia melstis vietoj rožančiaus ant burnos dedantis kaukę? Aš noriu susirgti ir iš tikrųjų noriu tai pajausti savo kailiu. Eisim kartu į ligoninę, grafai. Jeigu iš tikrųjų jūs visi nerealūs, jūs iš tikrųjų sąmoningi žmonės, kurie čia susirinkote, mes didžiuojamės savo lietuvių tautą. Kągi, o dabar norėčiau visiems pristatyti žmogų. Galbūt aš klystu ir pataisykite mane, jeigu tikrai taip yra. Galbūt šie žmonės iš tikrųjų yra Lietuvos patriotai ir tiki, kad kovoja prieš viso pasaulio, kuris yra prieš mus, ten prieš Sorošą, ten visus tos Bill Gatesus, ten skiepus su čipais ir taip toliau. Ir kad viskas iš tikrųjų yra sąmokslas ir tas viskas egzistuoja iš tikrųjų. Toliau mes turime kitą fotografą, kuris vadina save grafu. Kągi, o dabar norėčiau visiems pristatyti žmogų, be kurio bent jau aš asmeniškai niekaip neįsivaizdavau šito renginio ir šito mitingo. Kažkas pasako, nereikia spręsti problemų, kurios toli. Geriau atsiveškime problemas pas mūsų namus. Ir mes priimame pabėgėlius, kurie nori visko nemokamai, arba pasiima per jėgą. Kažkas paskiria neteisėtą namų areštą nieko nekaltiems piliečiams, ir jie lieka teisūs. Kažkas uždraudė mūsų vaikams žaisti su draugais ir mokytis kokybiškai mokykloje. Ir taip pasikėsino į mūsų ateitį. O Fortnite'as neegzistuoja, nes kaip prisimenu, visi devynmečiai pagrindai žaidžia ir niekas jiems netrukdo žaisti drauge, bendrauti ir kitaip dalintis mintimis. Ne. O ką gali padaryti tu? Pakalbėti apie tai su draugu bare? Pasigosti kaimyniai? Gal parašyti komentarą feisbuke? Tai viskas, ką tu gali? Ech, kai žmogelis nuvertina galimybės. Šiuolaikiniai žmonės turi daugiau galimybių negu bet kada. Yra feisbukas, yra twitteris, yra youtube'as. Yra visos kitos platformos, kur jūs galite skleisti savo mintis, kol jos nekelia pavojų sau ir kitiems. Tai tas ant to. Iš tokių žmonių, kurie dar ten buvo pasirodę, bet ant scenos neužėmė labai svarbos vaidmens, buvo ir Gabrielius Savrukas. Tai yra vienas iš žinomiausių Lietuvos antiskiepininkų, kurie sako, kad Lietuvoje nėra saugiau skiepų ir kad viskas yra farmacijos mafijos verslas, kuris siekia sunaikinti mūsų vaikus ir mūsų tautą, nes lietuviai yra niekam nereikalingi ir mums vežama trečia rūšė vakcina, kuri yra specialiai skirta naikinti gyvąją jėgą ar naudoti žmogų kaip bandymo triušį. Bent jau tokie jo žodžiai. Taip, visas įdomus dalykas yra tame, kad paaiškėjo toks dalykas, kai viešai yra teigia Usonis ir užkrečimų ligų ir AIDS centras, kad visos vakcinos Lietuvoje yra registruotos. Tai paaiškėjo toks dalykas, kad Lietuva registruota yra daniška vakcina tuberkuliozės, bet saga skiepas, kuris nuo berods 2015 metų nėra tiekiamas, buvo tiekiama neregistruota bulgariška, paskui pereita prie japoniškos. Tai kas yra, visas įvykis yra toks, kad Lietuva naudoja neregistruotą vakciną, taip pat Europos registre nepavyksta jos surasti. Įdomus dalykas yra tas, kad mes net negalim surasti nei klinikinių tyrimų, kad jie galėtume patikrinti, kokie buvo atlikti su šia vakcina, nes kiekviena šalis, kiekvienas regionas turi turėti savo klinikinius tyrimus prieš atliekant, dėl tiek JAV, tiek Europos skiriasi jie. Tai negalim patikrinti nei kokie tyrimai, nei normaliai gamintojo informacinį lapą galim paskaityti, nes tokia informacija nėra pilnai patiekiama. Kitas dalykas yra tas, kad Korėjai buvo surasta arseno šioje vakcinoje, jie buvo išėmė iš gamybos, tenai sprendė tam tikrus dalykus, pakankamai nesiniai tai buvo įvykę lapkričio mėnesį 2018 metų. Tai čia prieš 4-5 mėnesius paimkime. Tai klausimas yra toks, ar Lietuvoje buvo informuota apie tai, ar buvo atliktas patikrinimas, ar kas nors gali užtikrinti, kad pas mus į mūsų partiją nebuvo pakliuvusi ši vakcina, kuri turėjo savyje arseno. Tai va, kaip matom, yra toks vat lapas paduodamas, turėtų būti paduodamas, kiek mane informavo, net ne visi gauna jį pasirašyti. Aišku, aš to patvirtinti negaliu, bet reiktų pasigilinti, pakalbėti su pačiais tėvais ir dar iki galo išsiaiškinti. Bet toksai vat lapas yra oficialus. Kaip matome, registravimo liudijo turėtojas yra Japan BCG, Tokyo Japan. Tai reiškia, kad tai yra japoniško BCG vakcina.
toliau vat, vieną iš punktų paskaitysim. Taip. Preparato saugumą ir veiksmingumą neatsako valstybinė vaistų kontrolės tarnyba prie Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos. Ir taip pat aš esu susipažinęs moksliškai su visa pagrįsta informacija apie klinikinius tyrimus, apie nepageidaujamas reakcijas. Tai vat, mes tą ir norim susipažinti dabar su visais šitais dalykais. 2017 4 mėnesį skiepijau BCG per neregistruotą nieko nežinau. 2018 5 niekas nieko nesakė, pasirašiau, kad sutinku skiepyti ir už viską pati atsakau. 2018 12 apie neregistruotą skiepą net negirdėjom nieko. 2017-02 nieko nepranešė. 2017-04 niekas neminėjo apie neregistruotą. 2017-01 nieko neminėjo. 2017-10 nebuvom informuoti. 2017-03 niekas neminėjo. Trečią dieną vaikas gimsta, mes duodam skiepą, kurio neprisėmė nei vaistų kontrolės tarnybos saugumo. Ir tėvai pasirašo, kad atsako, tai čia yra iš tiesų labai keisti dalykai, kodėl reikia trečią dieną kažkokį neregistruotą preparatą suleisti vaikui ir tėvai prisėmė atsakomybę. Tai būtų gerai pasiskambinti arba į VVKT, vaistų kontrolės tarnybą, arba iš krečiamų lygų ir AIDS centrą ir susižinoti plačiau. Taigi, pakalbėkime apie mitingą, kas ten buvo gero. Bet to, kad atvyko žmonės, kurie prieš 5G, prieš skiepus, prieš visą tą karantiną, prieš kaukės ir taip toliau. Na, yra vienas žmogus, kuris labai gerai viską rezumavo ir aš perskaitysiu jo mintis. Cituoju. Turime mitingą, kuris yra apolitinis, tačiau jame kritikuojama valdžia. Veryga raginamas atsistatydinti. O ant scenos lipa net 4 partijų kandidatai į Seimą. Renginėje kalbama apie opias problemas Lietuvos gyventojams, į ką tikrai reikėtų reaguoti, tačiau visa tai suplakama su kaukių problema ir siūloma jų visiškai atsisakyti. Teigiama, jog mitingo organizatoriai palaiko medikus ir nori geresnio sprendimo pacientams, tačiau tuo pačiu nesivadovauja medikų rekomendacijomis nešioti kaukės. Renginys skirtas padidinti kandidatų į Seimą žinomumui, tačiau žmonėms meluojama, jog čia nėra jokios politikos. O šį renginį aktyviai remia konspiracijas ir melus skleidžiantis maksimalėtis arkiguolis. Citatos pabaiga. Su šitomis mintimis aš iš dalies sutinku. Nes tai tikrai yra mitingas, kuriame susirinko žmonės norintis save iškelti į politiką. Arba susirinkti rėmėjų ir rinkėjų. Protauja tai mažuma žmonių, dauguma tai neprotauja. Man visą tai žiūrėti iš dalies buvo smagu, iš dalies liūdna, nes smagu, nes atsirado naujų memasų internete. O nesmagu dėl to, nes šitie žmonės egzistuoja ir, na ką, jie skatina tas savo idėjas, platina jas ir reikia Lietuvos tautai žinoti savo didvyrius. Todėl šiame video aš ir atskleidžiau visų jų vardus, pavardes ir ko jie užsiema. Teisės į tėvynę, šeima, žalia gimtinė, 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 teisės į tėvynę, teisės į tėvynę, šeima, žalia gimtinė. Teisės į tėvynę, šeima, žalia gimtinė, teisės į tėvynę. Na, parėkauti mitinge visada smagu, ypač už tokius dalykus kaip už šeimą, už žalią gimtinę, už tėvynę ir visus kitus. Ypač kai atsiranda galimybė įgauti labai didelį kiekį pasiekėjų ir būsimų rinkėjų, kurie tikrai už tave nubalsuos. Tik yra vienas dalykas, kurį turiu pasakyti. Na, žmonės taip pat nemėgsta, kai jiems meluojama, sakykime, kad tas mitingas ne politinis, o pasirodo visgi jame yra politikų, tai kaip čia gaunas? Kaip jūs tą paaiškinsite žmonėms? Nieko baisaus. Na, tik tiek, yeah.
Jeigu apsimesime, kad čia žmonės neegzistuoja arba egzistuoja kažkokiam kosmose, tai jie tikrai niekur nedings. Ir jeigu mes apie juos nekalbėsim, tai bus tas pats, nes ar taip Sorošo mafijos cenzūruoja, jo neverčia žmonės apie juos kalbėti ir iš tikrųjų yra labai daug neatsibudusių avių. Ir vienu žodžiu, dar kažkoks šlamštas, kuris pagal jų kanonus neleidžia žmonėms sužinoti apie tą jų vadinamąją tiesą ir taip toliau. Bet ką aš galiu pasakyti, mes turim dalintis informaciją, kad tokie žmonės egzistuoja, kad taip yra, yra antiskiepininkų, yra anti-5G, yra žmonių, kurie tiki, kad žemė plokščia ir jie visi susirenka po vienu stogu. Ne visada, bet čia buvo vienas iš tų momentų, kai visi tiesiog ant delno susirinko ir man asmeniškai labai patinka, kai turinys ateina pas tave pats. Į vieną pusę. Be koronos psichozės ir vaikų tvirkinimo, vadinkim, tą sistemą švietimo, tai galima užtraktuoti kaip vaikų tvirkinimą, ne, netgi galim. Tai yra tvirkinami vaikai, nes mes matom, kad per tą sistemą yra vaikai ištvirkinti ir jie padaromi tos sistemos vergais, su ko sistemai labiausiai reikia. Kas be vaikų auklėjimo ir be koronos, kokios dar... Yra viena strategija, kurią naudoja žmonės, kurie naudojasi kitų žmonių baimėmis – vaikai. Nes vienas iš tų dalykų, dėl kurių jaudinasi žmonės labiausiai, yra jų ateitis – vaikai. Ir tuo labai lengva pasinaudoti, nes šią strategiją naudojo šimtmečiais, galbūt tūkstantmečiais. Pagalvokit apie vaikus, ką jiems gali tekti iškesti, o ką jie pamatys, kaip aš jiems paaiškinsiu. Oi, tai padeda palenkti žmonės į vieną ar į kitą pusę. Ir su laiku turėti jų balsą ir pasitikėjimą. Nes tu buvai toje vietoje ir stovėjai už vaikus ten ir tada, kada labiausiai reikėjo. Svarbiausia, kad visada yra kažkas, ką galima kaldinti. Veryga, skiepai, 5G, o išmaniosios technologijos, iškrypimas, gender ideologija, policija, policinė valstybė, Kinija, Rusija, ten visa kita ir taip toliau. Visada yra kažkoks dalykas, kurį galima kaldinti dėl viso pasaulio bėdų, dėl viso pasaulio nesėkmių, Billas Gatesas, Sorošas. Tik tai man keista, kad niekas nekaltina to vadinamojo Q, ar kaip jisai ten Donaldas J. Trumpas, nes tipo maladėts bachūras, nieko niekam blogo nepadaręs. Taip pat man įdomu, kad jeigu, vat, sakykim, koks celofanas turėjo savo kanalą ir jisai atsiėmė jį iš pono Juraičio, jis kažkaip irgi tapo Malinausko antruoju, nu, ten irgi logikos nėra, bet tik smagiau. Jeigu jums patinka tai, ką aš darau, ir norite parekomenduoti tam tikrų sąmokslininkų, jūs tai galite padaryti Patreon platformoje, paukoja kelis centukus ir padėdami šiam turiniui gyvuoti. Be jūsų paramos nebūtų ir šio kanalo, ir noriu tikrai padėkoti visiems esamiems ir buvusiems remėjams, nes tai leido pakelti viso kanalo kokybę ir daryti ilgesnius video. Esu ypatingai dėkingas visiems šiems žmonėms, kurie padeda išlaikyti kanalą dabar ir jų parama tikrai jaučiasi. Bet ačiū visiems, kurie remia šį kanalą. Imk mano ranką, brolau, ir niekad daugiau nebijok, ir nėra juk nieko. Yra ir dar vienas labai įdomus veikėjas. Kažkada jisai dirbo kompiuterių taisytojų, tech supportų, dar vėliau slaugu. O galiausiai tapo NPPKT ir PKT kariu. Tuo žmogaus vardas yra Marius Narlis. Ir jisai mėgsta medžioti visus konspiracininkus ir sužinoti daugiau apie jų skleidžiamų melą ir kitas dezinformacijas. Jo naujose serijose šauktinio dienoraštis ekstra jūs galite sužinoti, kaip jis susidirbo
visus tuos kietus titulus kaip nepatikimas karys, galimai šnipinėjantis užsienio žvalgybai, siekiantis savanaudiškų tikslų ir visa kita. Šiuose serijose jūs sužinosite, kaip maksimaliai išgyventi kario kasdienybę. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Ir su jumis buvo aš, Noelis.